Moksleivių krepšinio lygos vaikų berniukų A krepšinio čempionate Manija įvyko finalo ketverto varžybos. Keturios geriausios Lietuvos 14-mečių komandos rinkosi Klaipėdoje, tačiau namų sienos dar kartą nepadėjo šeimininkams. Nugalėtojų vardus ir aukso medalius iškovojo Šarūno Marčiulionio akademijos pirmoji Čili komanda. Sostinės krepšininkai finale po itin permainingos ir gražios kovos 62-57 palaužė Klaipėdos Vlado Knašiaus krepšinio mokyklos Baltic Auto Shipping komandos krepšininkus. Pirmojoje rungtynių pusėje vyko atkakli kova ir abi ekipos nesugebėjo įrodyti savo pranašumo prieš varžovus. Trečiajame kėlinyje vilniečiai spurtavo ir susikrovė 11 taškų pranašumą. Nors paskutiniajame ketvirtyje šeimininkai ir pasivijo marčiulioniukus, tačiau persverti rezultato taip ir nepavyko. Net ir 20 taškų pirmaujant negali būti ramus, net ir likus, nežinau, 3-2 minutėm. Esam iš to pasimokę ir turbūt ne viena komanda yra iš to pasimokę, kad vaikų krepšinį čia toksai labai, labai slidus rezultatas. Nugalėtojų gretose Nedas Matulionis pelnė 16 taškų ir po krepšiai sugriebė 8 kamuolius. 13 taškų įmetė Dainius Oželis, 8 Petras Jasiūnas. Pakankamai sunku, nes į baudos aikštelę sunku įsiveržti, mesti per juos yra labai sunku, dažniausiai reikia tenka numesti kamuolį. Tai tikrai sunku žaisti prieš tokius aukštus žaidėjus. Tiesiog buvo labai sunku, bet žinojau, tiesiog jaučiau savyje, kad paskutinį sezono varžybos reikia atiduoti viską, ką turiu dar savyje, dar tą visą įniršį ir tą nuovargį nekreip visiškai dėmesio. Tiesiog reikia žaisti iš paskutinių, žinojau, kad paskutinės varžybos ir reikia atiduoti visą save, kad laimėtumėm, tai tai ir padariau. Vlado Knašiaus krepšinio mokyklos komandoje Karolis Tamošauskis pelnė 13 taškų ir atkovojo net 17 kamuolių. 12 taškų pridėjo Laimonas Remeikis, po 10 Tadas Sedekerskis ir Matas Andruškevičius. Truputį pritrūko sėkmės mums, kadangi matėm paskutinės 4-5 atakos užbaigiam klaidom. Žingsniai buvo nedaug trūko, bet po truputį judami į priekį labai didžiuojasi savo vaikais, nes kadangi prieš keletą metų buvome Marčiulioniai buvo labai toli atsiplėšę nuo mūsų, po truputį einam žingsnis po žingsnio į priekį ir aš manau, kad ta antra vieta nėra mums pralašimas, o tai yra laimėjimas ir galim sakyti stabilumas, nes prie tais metais būdami irgi antrą vietą užimam. Tai labai džiaugiuosi dėl tos vietos. Bronzos medalius iškovojo Vilniaus krepšinio mokyklos auklėtiniai. Vilniečiai 65-51 nugalėjo Kauno krepšinio mokyklos Aisčiai komandą. Sostinės ekipai į priekį vedė Kristijonas Simpsonas. Jis pelnė 11 taškų ir po krepšiai sugriebė 9 atšokusius kamuolius. 10 taškų pelnė ir 6 kamuolius atkovojo Jonas Stoma. Kauno ekipoje jos lyderis Martynas Varnas pelnė 24 taškus ir sugriebė 8 atšokusius kamuolius. Priminsime, kad pusfinalyje marčiulioniukai 60-57 palaužė Vilniaus krepšinio mokyklos pirmąją komandą, o klaipėdiečiai 79-64 nepaliko vilčių Kauno krepšinio mokyklos Aisčiai krepšininkams.